Užsipildžiau vandens atsargas senukuose. Radau tualetą, tai viską prisipildžiau. Dabar einam atsimti kilimėlio ir nusipirkti SIM kortelę. Hello. A few days ago I ordered a sleeping bag from Sofia by Aurima's name. Okay, thank you. Ciao. Bingo! Naujas kilimėlis. Dar lengvesnis už mano. Mano 650 gramų sveria, o šitas atrodo 450. Žodžiu, šiandien vakare testuosim. Galvau pasimsiu parašą, čia nais iš tų kurierių, bet niekas ten angliškai nešneka, tai dabar už poro šimtų metrų yra turistų centras. Nu, turistų centre turėtų šnekėti angliškai, tai gaunu parašą, dar pasiemu kortelę ir atgal į baidarę. Thank you so much, bye! Turistų centras nedirbo, tai viešbutį užsukau. Manau, viešbučio parašas neką praščiau, bet štampo nedavė. Ne, ne, aš negaliu čia dėti štampo. Ok, sakau, it's up to you. Kažkaip kiti pabijo, o ko čia aš pasirašau? Nors atrodo aiškinė, nu, bet nesvarbu. Pasiėmiau A1 kortelę, tai vadinasi jų tas tinklas ir 30 gigų už 25 lievus, kas yra apie 12-13 eurų. Neblogai. Bet dega 3G, tai neaišku, ar čia tas 3G pakankamai greitas ar visiškai medis. Na, bet žinutės normaliai, YouTube'as normaliai. Įdomu, kaip tas įkelimo greitis, na, bet kaina gera. Tai vis man bus toksai papildomas gigų kiekis prie mano prancūziškos kortelės, ir jeigu šitas 30 gigų bus pakankamas greitas, tai viskas, jau kelionį man daugiau nebereikės interneto. Iš dalies man reikia datemti iki spalio 3. Spalio 3 vėl aš gaunu 50 gigų iš prancūzų ir jau man užteks pilnai. Vėl pas mane čigonų taboras, maisto užpirkta, vandens užpildyta. Tai puškuoju savo ramiai bulgarų pusę. Stabtelėjau pietų. Pietums jautiena, šita nebloga. Skardinėlė, 200 gramų jautienos ir mano elektrinių ryžių. Dvi saujos. Nu ir viskas. Papietausiu ir toliau. Puškuoju. Kilimėlis. Bus įdomu. Jei neklystu, 81 euros. Tikiuosi, bus vertas to. Na, bent jau atlaikytų kelionės galo apie mėnesį. O kai grįšiu iš kelionės, tai termorestą man turėtų apkeisti. Nes oficialiai garantija yra visam gyvenimui. Ir ta mano oranžinį kilimėlį turėtų pakeisti identišką naują. Na tai va, turėsiu tokį atsarginį.
Bet jau imti jį į ilgas keliones, tai turbūt pasuosiu, nes kaip kelionė, tai bėda. Robins. Camping Bulgaria guide. Nice. Yra gidas. Gerai, šitą vėliau jums to pasakosiu. Nu, mažiukas, nieko negali sakyti. Tik gaila, kad savo įmautės neturi. A ne, turi įmautę. Prasme, jis daugiau neprisipučia. Toks minkštas turi būti. Wow. Nes aš jau pučiu kiek tik įmanoma. O jeigu nori išleisti, vienas įspaudimas. Kaip čia patogiau. Wow. Visas iš karto išsileidžia. Ne, jis nėra savaime prisipučiantis kilimėlis. Jį reikia pripūsti savaip. Bet tai žiauriai greit prisipučia. Gerai, galim paskaičiuoti pūtimus. Na, aišku, mano dideli plaučiai. Gerai. Vienas. Du. Viskas. Turim tai, taip greitai. Wow. Tai va, dar pridėjo lopų rinkinį. Jeigu prakiurtų. Šitas dėkliukas. Bet kas yra not fun? Kad čia rodo, kad čia yra net pompa šitam kilimėliui. Bet Robins pump sack not included. What the fuck? Tu parduodi kilimėlį ir parduodi be pompos, nors turi pompuoti su pompa. Kur čia tai matyta? Aš nemanau, kad ta pompa labai daug kietesnį padaro tą kilimėlį negu dabar. Aš jį pripučiau su burna.
turint omeny tos pompos laiko sąnaudas, jaučiu irgi užtruktų. Na gerai, galim dar pabandyti šį varyti, bet aš nemanau, kad čia... Na gerai, čia jau maksas. Nu gerai, jis biškį kietesnis. Ne, taip, tai viskas fainai. Žemės nejauti, tas grublėtumas, viskas ok. Bet jeigu šonu... Nu... Nu gerai, dabar kaip ir nejauti. Kaip ir nejauti. Bet kai tai va atsirėmė, tai už žemę sėki. O termoresta tu taip, jeigu atsirėmė, vis tiek žemės nesėki. Ta prasme, neblogas kilmėlis, kaip už 81 eurą. Manau, kaina ir kokybė atitinka. Rumunijos policija. Nes ten Rumunijos pusė. O šitie tai čia... Jaučiu brakušos. Šiandien galvojau, staptelsiu anksčiau. Ir užsimėsiu dar pažvejoti. Bet čia krantas per daug seklus, tai jaučiu tik kokią žolę strauksiu. Čia ir viskas, tai tiek to, tiek to. Nu va, dar panagrinėjau mūsų žurnaliuką. Čia rašo, kad yra Bulgarija sudalinta į 7 kaip ir regionus. Kiekvienas regionas turi skirtingą savitą kraštovaizdį, taip pat ir architektūrą ir panašiai. Bet kas man buvo aktualu, tai būtent Dunojaus atkarpa, kas yra čionais. Nieko čionais nėra, nes va, patys matot, mėlyna, po to bordo, violetinė, raudona, mėlyna palei juodą jūrą, geltona, nu žodžiu. O kas liečia Dunojų, tai čia nobody gives a shit. Nu galvoju, bulgarai, tiek to. Nerūpi jums, tai nerūpi. Tai va, žodžiu, palikau vidiną šiandien. Sekantis miestas bus Lomas. Nemažas miestas. Po to matau kažkoksai Orijahovo. Nikopolas. Tada Svishotovas. Rusija. Tai va, iš Rusijos miesto aš išsiregistruosiu ir tada įplaukiu į Rumunijos, oi, iš Bulgarijos, žodžiu, išsiregistruoju ir įplaukiu į Rumuniją. Ir tada Rumunija čia ir viskas, Rumunija tada tenais kyla aukštyn ir Dunojus kyla aukštyn. Tai iš dalies va dabar turėsiu va tokią atkarpą, tik tais Bulgarijai. Tikiuosi, šiandien kažką pamatysiu ir bus įdomu. Volkswagenas reklamuoja. Žiūrėkit, kaip išpoliruota. Bum! Kas važiuoja su tokiu į gamtą? Čia turėjus dar 10 kartų būti apsitaškęs. Nu, kilimėlis toks įdomus. Patogus. Nu, kaip patogus. Galėsiu turbūt pasakyti po keletos tik tais naktų. Rytoj dar klausimas, kiek bus tikslu viskas, nes daug yra faktorių miegui. Bet šiaip plotis nemažas. Tai tas fainai. Plotis nemažas. Tie gumbuliukai irgi tokie įdomus iškilimai, paduškėlės. Matysim šią naktį, kaip čia kas kur. O dabar girdžiu Rumunijai kaukę. Bet čionais ne vilkai. Daug čia. Čionais kaukia šakalai. Daug šakalų. Šakalai šiaip iš patys savęs nėra jie pavojingi, bet kiek sakė vietiniai, jeigu jų daug ir jeigu jie alkani, jie gali pulti žmogų. Tai... Bet čia reti labai atvejai, dažniausiai šakalai ir alkani būna, bet vis tiek žmogaus nepuola, bijo, laukiniai, nėra čia laukiniai šunys, kaip usūriniai šunys, šakalai yra šakalai, tai žodžiu, nes tie vilkų kaukimai, tai sakė, jau kaip per filmą, auuu,
toksai stiprus kaukimas, tai jau, sako, iš karto atpažinsi. O čia, kai jų daug ir tokie silpnesni kaukimai, tokie aukštesnio tono, tai čia šakalai. Einu bėgot, einu testuot kilmėlį. Ačiū, kad prenumeruojat. Ačiū, kad žiūrite mano kelionę, kuri eina po truputį į pabaigą. Bet tai dar nereiškia pabaigos. Vis tiek bus dar daug kelionių. Jau žesgu planą. Bet tikrai nesakysiu, kas ko laukia. Bet tiesiog turėkit mintį, kad po Dunojaus tikrai niekas nieko neužsibaigė. Viskas eina tolin, didin, įdomin ir panašiai. Tai ačiū, kad esat. Ir iki rytojaus. Čiau.